Efodas Varnas. Atletiškasis ir puikų šuolį turintis Varnas. Ir štai dar ir mato aikštė. Galų gale kamuolys Žalgirio rankose. Bet rezultatas lygus ir čia dar vienas dėjimas. Echodas krauna kamuolį. Švambaris įmeta kamuolį Martynui Echodui. Šis prieš Petrą Rakočevičių. Martynas Echodas monstriškas tiesiog. Martyno Echodo pasirodymas ir dar vienas dėjimas. Šakinis į kraštą Aurimui Urbonui. Aurimas Urbonas perdoda kamuolį ten, kur niekas to perdavimo nelaukė. Martynas Echodas kitoje aikštelės pusėje. Grūda kamuolį iš viršaus. Beveik pusė. Tai yra komanda, kuri laimėjo trečiąją vietą Europos čempionate. Oh! Dėjimas iš viršaus su pražanga. Jo sąskaitoje vis dar tik 5 pelnyti taškai. Toli nuo pelnomų taškų vidurkio. Dabar Martynas Echodas galingai krauna kamuolį iš viršaus. Šią ataką ir užbaigti netiksliu metimu, na dabar jau chaotiškas žaidimas įsivyruoja aikštė. Paulius Valinskas pro šalį metą ir šis krepšininkas Echodas dar vienas. Birutis, ko gero, buvo vienas iš Žalgirio dublerių sėkmės raktų ankstyvoje. Staugius iš toliau nekrito, kol kas matų Jūcikų ir progos, iš kurių jūs atakuodavo, būdavo ne pačios geriausios. Vienas taiklus metimas iš 5 buvo mato Jūciko sąskaitoje. Keliauja į kitą pusę, aplink tritaškio liniją, Arnas Velička. Echodas. Kelis kartus pagazdinės varžovo galų galiame. 3 taškai. Ir 8 minutės ir prisės. Dabar Paulius, čia dar 2 taškai. Echodas. Pradžioje. Gali persverti rezultatą čia. Na, šį kartą jau pirmuoju bandymu pataiko Echodas, o... Girdėjote, jeigu Žalgiris įmantė taškus, iš karto minutės per traukėlę. Na, pažiūrėkime, Echodas ir taip įmeta, tad kaip ir patys suprantate. Trumpa, čia prašo visi susirinkę čia, kad būtų, na, kad mynė ten linija tikrai. Varžovai, to nėra Echodas, 4 metimai. Lygoje, geriausi kovotojai dėl atšokusių kamuolių ir šiose rungtynėse taip pat. Čia paskutinė sekundė, pataiko Žalgiris. Pozicinė ataka reikiuojasi žalgiriečiai. Echodas įkertančiam į baudos aikštelę Regimantui Miniotui. 2 taškai ir dar varžovo prakėlinio, kaip lygus su lygiai žaidė su Palangos krepšininkais. Gražų ir puolamą į krepšinį demonstravo abi komandos, tačiau vos tik šiek tiek staptelėjo. Toliau ieško komandos draugų. Gytis Masiulis turėjo neblogą progą, kas jums kamulį. Echodas ima kamulį, Žalgiris. Dar vienas kamuolys puolime. Vėl atakuoja nieko nelaukęs ir šį kartą nepataiko. Pradžioje netgi, sakyčiau, gerokai nekaip, tačiau dabar sugeba sumažinti atsilikimą iki 7 taškų, kas jau nėra labai nepatogus atstumas. Mindaugas Reminas. Paulius Belevičius iš toli, na, per rankas. Nepataiko Paulius ir kamuolį ima Žalgiris. Echodas, Gyčio ataka. Užupis per rankas iš toli, per Gyčio Masiulio. Aukštai iškeltas rankas pataikyti nepavyksta, o čia Žalgiris į priekį.
nubraižė derinį, pasižiūrėkime, ką pavyko sugalvoti. Pavyko sugalvoti, kad Varnas meta mindamą tritaškio liniją. Pamuša kamuolį pats, Echodas ir dabar. Vėl nauja taka žalgiris. Prieš Varną du geriausi, ko gero, krepšininkai. Šiuose rungtynėse neįkrenta metimas iš toli. Lygioje, tad nėra ko norėti. Šiandieną, bet Vytis vis tiek, plus 4, Užupis iš toli, Ryšys mesti, nepataiko Užupis, tad tiek daug iš eilės. Kas Žalgiris tikrai turi ko? Stengtis, koks blokas dabar. Martynas Echodas. Blokuoja varžovą. Ignas Vaitkus vos perima kamuolį vis tik tai Ignas. Na, Igno pastangomis, Aurimas Birgelis. Puikus perdavimas, dar geresnis blokas. Žalgirio dublerių komanda suteikdamas jai vieno taško pranašumą. 43-42. Anužis iki galo. Koks blokas Anužiui Martynas Echodas. Pirmąją pergalę šiame antrame reguliario sezono etape. Štai taip prasideda kelinukas. Reginaldas Simsas. Arnas Velička pasirodė. Echodas šiuose rungtynėse. Ir 12 taškų.